Labą dieną, čia Kauno dienos studija ir man didelė garbė pristatyti Rimą Kurtinaitį, kurio pristatinėti nereikia. Sveiki, Rimai. Labą dieną. Gerbiamas Rimai, aš dabar tik kalbu ir prisimenu su Jonu Mačiuliu, kalbėjom čia apie NASA, tuo metu Mitrolongą daug šnekėjom ir paskui po pokalbio paaiškėjo, kad jisai Olimpiakose išvažiuoja. Tai mano pirmas klausimas, Kaunas ošia, kad Kazį atleis. Jūsų nuomonė, tai būtų teisingas Žalgirio sprendimas? O tai kas tas Kaunas ošia? Nu, vat, gerai informuoti šaltiniai praneša, kad Žalgirio būstinėje tokios nuotaikos nekokios švelniai tariant ir yra minčių, kad Kazį Maksvytį reikėtų keisti kitų trenerių. Na, man čia sunku kalbėti kažkada, kai mane pakeitė iš Vilkų, Kazį sakė, čia ne mano daržas, tai čia taip kaip ir atsakyčiau, tai čia ne mano daržas. Tai šitą trenerių etiketą žinau. Ne, bet aš gal pasakysiu kitaip, aš truputėlį solidarizuojuosi su treneriais ir man čia mano daržas, nes čia mano yra specialybė, o darbas, tai aš jau gal daugiau pasakysiu negu Kazys. Ne? Manau, būtų šiuo metu neteisinga ir nereiktų daryti tokių skubotų sprendimų, mes žinom objektyvios priežastys, kas įvyko taip. Gal kažkiek su komplektacija nepasisekė, bet čia nieks neapdraustas nuo to. Nes kartais tu pataikai su žaidėjais, kartais su jais nepataikai, nors, pavyzdžiui, tas statistikas žiūri kaip žaidžia ir atrodo viskas tau taip, kaip ir tiktų, nes aš pats esu turėjęs tokią, sakysim, tuos biudžetus didesnius ir eilę žaidėjų net iš NBA neužtaikai. Nu, jie taip nežaidžia, kaip tu norėtum, jie gal žaidžia gerai, pas kitą trenerį gal žaistų gerai, tai čia tokių problemų yra, reikia laiko. Gal, sakyčiau, nenoriu net nieko sakyti, ar klaidos, ar neklaidos, gal truputėlį buvo galima pasielgti kitaip, aš tai nežinau, kokia ten buvo situacija iš vidaus su Brazdeikiu, bet aš dar jau kažkada daviau gal interviu, tai grįžčiau gal prie šito vaikino, nežinau, kaip, ar jis norėjo likti Žalgirį, jis norėjo tų didesnių pinigų į Olimpiakosą, nes čia, nu, natūralu, kad žmonės nori daugiau uždirbti. Nu, panašu, kad jis norėjo tų didesnių pinigų. Na, pats. Tai tada Žalgiris yra teisus kame, jeigu žaidėjas nenori žaisti tavo komandoj, koks jis geras bebūtų, tai, nu, kaip ten sakė, mielas prievarta nebūsi. Mhm. Tai tada, aišku, geriau su tokiu žaidėju atsisveikinti, bet kita vertus, kad ir gavai tų pinigų, mes dalėsim galvom, kiek ten gavo tą transferį, tu kokie 500, ne, nu, nežinau. Ai, išpirka 500, ten jau nu, dar susitaupo atlyginimas, taip, nu, viskas, jo, bet galiu pasakyti iš savo praktikos, mūsų biudžetas būdavo 30 milijonų Chimku. Tai dar kartais, prieš kiek metų. Jo, ir kartais mes tuos milijonus turim rankose, bet tu neturi ką nupirkti, aišku. Į Rusiją priviliot žaidėją yra, reiškia, brangiau vien dėl to, kad tai Rusija šalta, atstumai dideli, vietinis čempionatas. Mėliau žaidėjai renkasi, sakym, Graikiją, Ispaniją, kur ir mažesni pinigai, bet komfortiškiau gyventi. Tai, bet Kaunas tai yra geografiškai labai patogus ir, sakyčiau, šitą problemą. Nors, žinot, Rimai, suprantu, ką sakot, bet neparsiniausiai suskaitęs žaidėjų Eurolygos apklausą, tai Kaunas buvo prie vienų tokių, nu, nemėgstamiausių, bet kur mažiausiai norisi važiuoti. Na, žinoma. Kai yra Ispanija, Prancūzija, Graikija, kaip sako, na, tai ten Kaunas, visų pirma, iš sportinės pusės žiūrint, reiškia, jie nori vietinio gero čempionato. Ne, nu visokių yra žaidėjų, kai nenori žaisto vietinio, bet, pavyzdžiui, Ispanijos vietinis čempionatas yra labai stiprus. Na, Graikijos turbūt ne, ten gal porą komandų, bet, pavyzdžiui, Italijos tas pats čempionatas yra stiprus. Pliusų šeimomgi dažnai krepšininkai atvyksta, tai sąlygos šiluma. Vis tiek, žinot, anksčiau buvo, gal sakyčiau, mes mūsų karta, aš jau kalbu, kaip mūsų taip. Tėvai mums sakydavo, mes daugiau priimėm tą sportinę pusę, dabar jau matom, kas darosi, nes, pavyzdžiui, anksčiau mums net nekildavo tokia mintis, kad mūsų žmonos gimdo ir mes nevažiuosim į varžybas, nes žmona gimdo, tai mes taip kažkaip, mums atrodė, žmona daro savo reikalus, mes, reiškia, žaidžiam krepšinį, darom savo reikalus, dabar matot, jei kažkas gimdo, žaidėjas nežaidžia, nes turi važiuoti į gimdymą, nes aš turėjau tokį žaidėją švedą, tai jis išvažiavo man iš švedas pavardė. Taip, Aleksejus, puikiai žinoma. Reiškia, jisai man išvažiavo, mes išėjom į finalą su CSKA, o jo žmona išvažiavo gimdyti į Ameriką, nes Rusijoje tie turtingesni žmonės siunčia žmonas į Ameriką, tada gauna Amerikos pilietybę. Ir tada jau jam, jeigu kažkokia ten bėda atsitinka Rusijoje, ir kas, tai jie turi kaip ir šansą išvažiuoti į Ameriką, gyventi, ar kaip, jeigu ten esi turtingesni. Tai jisai išvažiavo per finalus. Ir klubas jį išleido, aš kaip treneris sulaikyti negalėjau, nes žmona ruošiasi gimdyti.
Ir ta, aišku, žmona pagimdė ten Liepos vidury po sezono, bet jis išvažiavo iš finalo. Ai, tas jau labai iš anksto, kaip jau palinėtų. Nu, jinai jau buvo išvežta ir jau ten kaip ir turėjo dienų gimdyti, bent jis jau taip sakė, bet jinai ten po už kokio mėnesio dar pagimdė. Bet esmė yra, kad kažkaip viskas taip susirišo, ką norėjau pasakyti tuo. Ir žaidėjai daugiau dėmesio skiria, sakykim, ne profesijai, o tam komfortui, šeiminiam gyvenimui, šeimai. Manau, gal ir taip ir teisinga, nežinau. Net negaliu šitą temą diskutuoti. Ir tada jisai renkasi, pavyzdžiui, kad jo vaikai eitų į mokyklą Ispanijoje, ne Lietuvoje, kad ten šilta, gali maudytis, jeigu ten kokioj Malagoje ar kur žaidė Unikaha, ne? Tai va tokie reikalai dabar ima viršų. Ir jeigu grįžt prie Žalgirio temos, tu kartais turi tų pinigų, bet tu neturi ką nupirkti. Dabar pažiūrėkit, visi Eurolygos treneriai verkia, kad nėra žaidėjų, vien dėl to, kad Amerikoje lyga įvedė savo taisyklės. Anksčiau būdavo, jie žaidžia, ar tu esi tos pozicijos žaidėjas, ar anos, visi gaudavo 3000. Išėjimas buvo laisvas, tai tu ten pasirenki žaidėjų ir juos pasikvieti, vis tiek tu gali daugiau mokėti negu 3000 ir jie mielai važiuodavo. Dabargi yra tie dvigubi kontraktai, yra mokama lyga, yra išpirkos iš lygos, aišku, klubai turi didesnį biudžetą ir nėra lengva išsitraukti vidury sezono tų žaidėjų iš lygos. Ir reiškia, tas pasirinkimas visiškai sumažėjo, o iš pasaulinis pasirinkimas tai yra gan koklus. Ir Azijos rinka irgi ten komandos. Taip, tai kiniečiai nusineša, japonai nusineša, sakykim, to žaidėjus, bet esmė yra, kad reiškia, ta visa virtuvė vyksta Europoje. Ir vien žaidėjas eina iš to klubo į tą ir tarpusavį viskas sukasi. Ir aš nemanau, kad graikai netaupo pinigų. Ir yra Barcokas, nes aš po Barcoko Chimkus paėmėm, kai Barcoką atleido. Žinau jo tas visas filosofijas, kokiu principu jisai komplektuoja komandą, kokios jo vertybės yra. Tai jis nėra toksai jau, sakykim, nu, gal tas žodis per griežtas žioplys, kad jis sumokėtų 500 tūkstančių ir dar milijoną, kad jis įkytė Brazdeikį, nes tų žaidėjų tokių kaip ir nėra. Aišku, tas klausimas, jeigu grįžti į pradžią, jeigu žaidėjas nenori žaisti, tai tokio žaidėjo nereikia laikyti. O šiaip, tai Brazdeikis buvo viena tokia, sakykime, gal jis nebuvo kažkokia žvaigždė, bet visam tam pereito sezono toj komplektacijoj jis buvo tokia dalis tos grandinės. Kada reikia, jis ten kažkokia, nu, gal ten nelogiškai kažkokie sprendimai, bet jis ten kažką padarydavo, jis turėjo kūną, jis turėjo tą stiprumą, jis turėjo tą fiziškumą, kurio Žalgiris, kurio dabar netgi Žalgiriui trūksta ir pereitais metais jis pasižymėjo. Ir veržimasis būtų. Na, jisai žaisdavo taip nestandartiškai. Lipdavo į medį, bet taip. Kartais išlipdavo iš jo. Buvo visokių sprendimų, bet čia mes negalim kaltinti jo, nes jisai yra auklėtas kitaip. Ne, tai jaunas, kita sistema. Ja, ir jisai iš Amerikoje, jinai kam ruošė. Viskas orientuota į NBA. NBA tai yra individualus meistriškumas ir viens prieš vieną žaidimas. Net taisyklės padarytos. Tam, kad tu negali per zonas eit padėti, kad žaistų viens ant vieno. Ir šitą filosofiją užauginti žaidėjai, jie nebus tokie komandiški, kai lietuviški. Bet Rimai, va šitoje vietoje mes vis to lietuviai komandinį labai krepšinį dėvinam. Bet, nu, va, kad ir su Alba paskutinės, ar ne, kai Ulanovas vieną, antrą, trečią ataką, čia ant Ulanovo dar irgi gal pakalbėsim. Bet esmė tai, kad nėra trūksta labai lietuvių krepšininkų, irgi daug kartų kalbėta, bet yra faktas, kurie individualiai galėtų imtis ant savęs. Na, galiu pasakyti tokią, mes čia tokį bendrą tipą pasakysiu, kaip viskas yra, ne? Aš kaip, reiškia, buvęs žaidėjas ir treneris, galiu pasakyti, su lietuviais yra labai gerai dirbti. Lietuviai yra labai geri pagalbiniai žaidėjai. Jeigu tu, pavyzdžiui, Lietuvoj turi lietuvišką komandą ir kažkiek tai tokią dalį pinigų, kad kuri gali išlaikyti, nes dabar atsirado tos trečios Prancūzijos lygos, antros Ispanijos lygos, jie gali daugiau mokėti negu žaidėjim, negu LHL klubai. Bet lietuviai yra, aišku, yra lietuviai žvaigždės, kurių neišlaikysi, bet kaip pagalbiniai žaidėjai, tai jie yra labai gerai, bet tas principas ir yra toksai, tu komplektuojasi kokiu 5-6 užsieniečius, aš net nežinau, kiek LKL'as leidžia, 6 gal turbūt, ne? Aš negaliu pasakyti. Į Eurolygoje tai 8 gali turbūt žaisti, ar 9, net nežinau. Ir tu komplektuojasi taip, kad pagrindinių žaidėjus tu superki užsieniečius, nes jie aukštesnio meistriškumo ir šitie va, pagalbinukai lietuviai yra idealūs. Nes aš buvau ir Rusijoje, ir Italijoje treniravau, ir Lenkijoje.
Tai tos šalys neturi tų pagalbinių žaidėjų, ne žaidžiau Prancūzijoje, tai jie neturi tokio lygio tų pagalbinių žaidėjų, kaip turi Lietuva. Mūsų tas vidutinė klasė yra ženkliai aukštesnė negu, negu kitų minėtų šalių. Tai šiuo klausimu yra tik tai kaip, nu, mes individualių, tai turbūt stiprių žaidėjų neturim, ką turim tie NBA, ne? Taip, nu tai už tai ir perkami legionieriai, bet Rimai, man nu, seno irgi kirba tokia minti Žalgiris komplektuodamas komandą. Ar nelogiškiau būtų į vieno legionieriaus vietą tris, kaip sako, tuos pagalbininkus lietuvius nupirkt? Dabar matom traumą šią paskutinę žinę, Lukas Lekavičius mėnesių vėl su apendicitu. Skaičiau šiandien. Jo, nu šis komandos nebelieka, ar ne? Tai turėti tų, nes sėdi dubleriams, suolo dubleriams dar laikas ateis po kelerių metų. Tai va, tai turime minėti, kad vidutiniokų, tų stiprių pagalbininkų turėt, na ir 2-3 legionieriai, tie, kurie jau reikalingi, kuomet reikia individualaus meistriškumo ir, ir gali galus, taip sakant, sužaisti. Daugiau lietuvių ir, ir už mažesnę kainą jie vis tiek tie vidutiniokai, nu, taip skamba gal nelabai gražiai, jie kainuoja pigiau negu legionieriai, o Žalgiris gyvaikosi vis nori nupirkti kažkokį, kaip prie Šaro būdavo, ar ne, Micičių atrasti Pangosą ir, ir, ir taip toliau ir labai sunkiai sekasi, nu, kaip ir su Nazu dabar vat, pavyzdys. Ir tie pirkiniai tokie Polonara praėjusio sezono čia vardint ir vardint. Tai ten iš bėdos jau viskas. Iš bėdos, jo. Bet tai vat iš bėdos savo laikų Mačiulį nepaima, kur pats prašosi. Paskui Mindaugas Kuzminskas, kur sako, aš mielai žaišiu Žalgirį. Tas pats Dimo Donatas Motiejūnas, sako, mielai ir, ir už mažesnius pinigus spaudoje ta pats, pats pasisako susimažinę atlyginimą. Ne, į Žalgirio susidomėjimo nėra, tai jau per seniai nurašyti nebeįdomus. Finaliai iš vis nėra kam žaisti ir Gedraitis tampa šaunuolis, aišku, tampa naudingiausių rungtynėse su Alba. Tai tu turėk tris Gedraičius. Nu, tai tau nei tos traumos, nei tos lygos ir tas biudžetas tiek neišsipūs. O kad paėmėjau 600 tūkstančių, kaip dabar, ką te maišė? Gal, gal tas Edmundas lietuviškai ir išaus, daug dėvė, bet vėl, kol įpras, kol adaptuosis, kol ten lagai, tie visi po skrydžių praeis, nu, supratot. Nu, visų pirma, nebandau, kad Žalgiriui yra striukas su pinigais. Visų pirma. Jie turi normalų biudžetą, jie turi normalias galimybės susidirbti, žiūrovai eina, brangiai moka už bilietus, salė perpildyta. Pavyzdžiui, Makabis va, yra dvi komandos, tai, nu, sakykime, Belgrade irgi, sakykime, Partizanė, ne? Na, bet jeigu finansiškai, tai yra turbūt dvi komandos, kur susirenka masę tų pinigų iš, iš bilietų. Tai, pavyzdžiui, Makabis ar 70% surenka iš žiūrovų savo biudžetų. Žalgiris aš nežinau, žinau tik tai, kad girdžiu žmonės sako, brangus bilietai brangsta, bet mes eisim, mes mylim Žalgirį ir salė turbūt kiek jau parduota, jau kokia paskutinės nuo perėto sezono, jau kokia 50 rungtynių, ne? Jo, yra saldautas, ne? Bet parduota už tai, kad laimėdavo į aštuntuką, jeigu kitas, pasipils pralaimėjimai. Jo, čia kitas klausimas, bet dabar pakol kas viskas. Tai reiškia, dėl tų pinigų, kad nupirkti geriau pigesnius ir daugiau, tai nėra. Pavyzdžiui, mano filosofija yra tokia labai panaši, kaip Žalgiris dabar daro. Aš taip ir galvoju, ir taip, kaip buvau ir Vilkuose, taip norėjau, kad, kad būtų. Reiškia, reikia turėti vis tiek kažkokias penkias lydekas, kai aš sakau. Ir aplink kažkiek tų aušlių, ne? Tai žvejas. Aš irgi, tai suprantu, kas no, sakot. Tai supranti, bet negali būti tu 8 aukšliais ir vieną lydeką. Tu Eurolygoj nepaveši, tu gal gali Europos tauriai kažką ten nuveikti. Čempionų toj lygoj, kur aš ten jos nelabai suprantu aplamai, kad nežaidžia kas 2 savaitės, aš tokių, nu, tai ten, tokių jo, aš ten tokių fibos, tokios varžybos man nelabai. Bet iš tiesų tai tu turi, kad reiškia, kaip rusai sako, būti ant vandens paviršiaus, ne? Tai tu turi, nes jeigu visi klubai turi po 8 žvaigždes ir tuos vietinius savo 4, o tu turėsi 3 žvaigždes ir 9 vietinukus, aš nemanau, kad mūsų tie vietinukai patemptų tokiam lygį, kadangi jeigu jie būtų eurolyginio lygio, tai iš karto jie žaidžia kitų. Jau, nu, jau žaidžia Ispanijoje. Arba, nu, arba už daug, Grigonis. Taip, taip. Pasidaro nu, Grigonis tada. Bet Rimai, aš atsiprašau, bet praėjusį sezoną tai va tos aukšlės ir tempė iš principo. Nu, Butkevičius paimtas, ar ne? Nu, pagal tą Eurolygos standartą. Nu, ir va tas, kai lietuviai žaidžia už Žalgirį, jie padaro 150%. Nes paaiškinti, tarkim, pernykštį sezoną, kaip Žalgiris į aštuntuką pateko, logika įmant neįmanoma, nes nupaimkime atskirai lietuvius krepšininkus, jūs man pasakykit, kuris iš dabartinio Žalgirio domintų Eurolygos kitą klubą. Lekavičius, Ulanovas, nu buvo vienas Panathinaikos ekinas Fenerbahce. Aš sakau, ir grįžo į Lietuvą. Tam kontestai jie netiko pagal pajėgumą. Taip. Lietuvoje jie tinka, taip, kadangi lietuviai emocijos ir, na, nekartą esu sakęs, noras nugalėti, kovingumas
lenkia meistriškumą. Dažnai talentą lenkia, kadangi tu gali būti geriausias, bet jeigu tu nenori žaisti, tai nepriversi. Tai aš galvoju, kad pereitais metais buvo pagauta ta tokia, kaip sakau, tas toks kuražas, ne, ir kaip bangelė gera bangelė, tokia. Jo, kur jie patys iš savęs atidavė, mes čia kalbam irgi su krepšininkais, susitinkam su buvusiais, mm-hmm. mano kartos. Sakom, jie žaidžia 120% savo galimybių. Mm-hmm. Tas yra, kaip kažkada mane klausė, kaip laimėti olimpiadą, ką reikia padaryti. Sakiau, turi būti sėkmė ir turi būti atsidavimas, nu, aišku, meistriškumas ir atsidavimas 150%. Dažniausiai tai yra virš savo galimybių sužaist, vat būtent kada reikia ir tada tu vat, tapsi olimpiniu čempionu, nes taip, tu negali taip suplanuoti, kaip bus. Tai aš manau, kad tie vat, Lietuva turi mes lietuvius, kurie turi širdį, žino, kodėl žaidžia, žino, kaip gerai kažkada Trifunovičius treneris Saša pasakė, kai jo užklausė, kai Žalgiris, kai jis treniravo Žalgirį ir pralaimėjo kažkokią sunkinę, sako, kažkaip komanda nemotyvuota ir tada vat, jisai serbas Trifunovičius sako, apie kokią motivaciją jūs kalbat? 15 tūkstančių žiūrovų salėje, čia yra motivacija. Tai vat šitiem žaidėjom mūsų apie motivaciją nėra ką kalbėti, nes jie motyvuoti, tik ar jiem pavyks ar nepavyks, kartais jie atrodo kaip su to Berlynu, taip kažkaip labai jau viskas lietai, nes aš žiūrėjau paraleliai, žaidė Partizanas dar su, su Monako, geras jo pratesimas buvo. Nu, aš Partizaną žiūriu, nes ten yra klasika, noro, energijos, ypač buvo geras mačas Partizanas su Cervena Zvezda, čia pradžioj sezono, tai ten yra iš viso gali dėti knygutės, kovingumo, meistriškumo, reiškia taiklumo, nu, meistriškumas turbūt eina viskas, tai sakysim, klaidos. Tai ten ir energija, tai nu, ir salės užkuria. Tai, tai va dabar aš irgi žiūrėjau čia Alba žiūrėjau su Žalgiriu ir paraleliai žiūrėjau, nes dažnai žiūriu, beveik visada žiūriu namie, nes turiu ten tų kanalų daug, tai kokie 4 rungtynės kartais aš ten, kad sužiūrėt, ten ką reikia atsisuki, ką reikia pasikartoji, dabar gerai, viskas televizija labai gerai veikia, tu gali viską pats persižiūrėt namie. Tai ten buvo visai kita energija, ten visai kito lygio varžybos. Čia aš nesuprantu, gerai, nu nėra tam tom Alboj ten tų kelių ten keturių žaidėjų. 3-4 skaičiavo pagrindinio jo. Tai neturi būti tas pretekstas nežaist visą jėgą. Bet vadrimai, kažkas teisingai pasakė, kad Žalgiris kažkaip prisitaiko, jeigu žaidžia su stipriausiais, tai žaidžia labai stipriai, bet jeigu žaidžia su blogiausiais, tai labai blogai žais pradeda. Nu, tarsi prie priešininkų jų lygį patenka ir su Albatas ir buvo 24 pradeda, ar ne? Gal tie keitimai pirmo kėlinio viduryje, kai tas penketas čia viską žiūrėjo? Na, nenorėčiau, ne todėl, kad esu treneris ir Kazys kolega ir mes gerai sutarėm viskas su jo tvarkoj. Mes kartais gal neteisingai reikalaujam, tai traktuojam ir matom. Dabar, sakykit, ką treneris gali padaryti, kalbu, kai buvęs žaidėjas, ne? Stovėdamas prie linijos. Aš galiu duoti tokius pavyzdžius. Niekada nereikdavo motyvuoti Jankūno. Jisai, jeigu žaidžia su Eurolygoj prieš Realą ir jo galimybės yra tą dieną įmes 10 taškų, jis juos įmes. Atkovo 10 kamuolių, jis juos atkovos. Ir už 2 dienų žaidžia, nu, daleiskim, su Kėdainiais. Daleiskim, nu, aišku, Kėdainiai nėra eurolyginė komanda ir tas lygis neįžeidžiant yra žemesnis, ane? Tai daugelis paprastai užsieniečių, amerikonų, aš turėjau va, planiničių Chimkose, jisai to vietinio čempionato VTB nežaidžia. Jis tik tą eurolygą, to VTB aš jau net neleisdavo galų, nes jisai teina pašliaužė, jis sakė, jam čia neįdomu. Ir, tai aš galvoju, yra, čia joks treneris neprivers. Čia yra pats iš savęs. Pavyzdžiui, aš nesuprantu kai kurių žaidėjų, kodėl tau, nes aš taip žaisdavau, aš nuvažiavau žaisti Vokietijoje 90-ais metais, tai už Žalgirį aš įmesdavau tų 20 taškų, tai Vokietijoje aš įmesdavau po 40-50, nes kiek tau leidžia tas jų lygis, tiek ir varai. Dabar aš nesuprantu. Ateina LKL'as, išeina Žalgiris ir, vat, kaip minėjau, ateina, va, pavyzdžiui, Jankūnas ir jisai įmeta tuo savo 30, atkovoja tų 20 kamuolių, nes tas priešininkas silpnesis. Ir jam nereikia jokio trenerio, ar treneris bus amerikonas. Ar motivatoriaus. Jis ateina, jis žino, jis dirba savo darbą. Dabar kaip pavargo. Nu, mūsų darbas toksai buvo pavargti.
rungtynių daugiau negu būdavo. Taip, bet treniruočių mažiau ir tos treniruotės. Mes tai praėjom savo laiku pragarą su Tarybų sąjungos rinktinė, su Žalgiriu, tos stovyklos, po tris treniruotės į dieną. Žaisti daugiau varžybų yra kur kas smagiau ir emociškai, ir fiziškai lengviau. Pavargom, išvykom. Vyksta su čarteriu, grįžta su čarteriu, mes tai važiuodavom kažkur, reikdavo nukeliauti į Ispanijos, tai varai į Maskvą, Maskvoj mėgė, iš Maskvos dar į kokį, nuvažiuoja į Frankfurtą, iš Frankfurto į Madridą, ir jau vakare žaidi, netokių būdavo variantų, ir žaidi, nu, ta, sakykim, tų laikų, tos bėdos buvo, kelionių bėdos, nes viskas vyko per Maskvą, dabar kai yra viskas patogu. Tu, aš galvoju, kad Žalgiris su čarteriu skraido. Su čarteriu, jau. Nu, brūkšt namie, ne? Jeigu ten, aš žinau, Teisikevičius buvo, nes mes kartais tą čarterį varydavom iš kitų šalių ir naktį su Chimkais, nes mes skaitėm geriau šeštą ryte grįžt, pamiegot, negu vėl laukti ilgį ryto, jis tiek po rungtynių neužmiegi, tai reiškia, Teisikevičius darydavo taip, jeigu pirmos nakties neišskendi, reiškia, lieka miegot, aš kaip mums čia tokį kaip pavyzdį davė. O dabar aš nežinau, kaip Žalgiris keliauja, man atrodo, po rungtynių sėda ir grįžta. Tai viskas kaip dabar tos kelionės. Nėra tokius ilgos, turbūt valandą, dvi ten, nu, gerai, lygi Madrido, tris turbūt valandas, jeigu tu be persėdimų, tai čia nėra taip jau labai sudėtinga. Taip sunku. Profesionalus sportas yra labai sunku. Tai nėra sportas visiems ir nėra malonumas, tai yra darbas, kurį sąžiningai dirbant lūžta pirštai, plyšta raumenys. Taip, tai yra maksimum, nu kaip, žmogus kartais net tiek negali, čia yra virš galimybių. Bet aš manau, jeigu mes pasirenkam tokią jau savo profesiją, mes turim išsilieti pilnai, vien dėl to, kad 3 milijonai žiūrovų žiūri. Ir va tie tokie motyvuoti, nemotyvuoti, per lietai, per greitai, aš tokių dalykų nesuprantu, aš net negaliu paaiškinti. Bet va šitoje turimai aš ir norėčiau išsiplėsti ir tiesą sakant, tai buvo viena pagrindinių priežasčių, dėl ko su jumis ir norėjau čia pabendrauti studijoje. Dabar ten visus dokumentikus ir jau nuo seniau tas eina. Dabar nesupykit, jūsų laikais Auksinis Žalgiris gėrė ir spekuliavo. Nu, toks visuomenė dabar jau vos ne. Ir jau jaunimas, kaip kalbu, jie taip ir įsivaizduoja. Tai ką jie ten žaidė? Tu pažiūrėk jų fiziškumą, pažiūrėk jų atletiškumą. Dabar tai va bėgioja, dabar tai va pavargstau, tada išėjo pavaikščio. Nu, ar ne? Ir vat aš jiems sakau, Tarybų sąjungos, Sovietų sąjungos rinktinė, į ją patekti iš visų tų, kiek ten to, nežinau. 200 milijonų žmonių. 200 milijonų žmonių. 12 patenka. 4 lietuviai. 4 lietuviai. Be gerdami, be spekuliuodami, lemzum. Yra plošė 10 NBA žvaigždžių, kurie po Seulo olimpiados papuolė 8 į NBA, ne? Jo. Ir mes gerdami, tai žmonės turbūt nelabai teisingai supranta. Taip, mes dirbdavom, būdavo pertraukos, būdavo, aš esu davęs tų interviu ir esu žmogus iš tų, kaip sakyt, noriu būti teisingas, nenoriu, kad mūsų suprastų, kad mes tik žaidėm ir ėjom į mokyklą, mokėmės ir visi kaip Leninas, ane, viską moka, viską žinom. Taip nėra. Sportininkai neturi tokių galimybių, jei nori gerai sportuoti, negali gerai mokytis, nes turi koncentruotis į mokslą, tada nesusikoncentruosi į sportą. Ir taip jau yra, taip niekur nedingsi, bet taip, mes mėgdavom pašvęs, gal dabar šitie, sakykim, dabartiniai sportininkai profesionaliau į tai žiūri. Bet tie laikai buvo tokie, mes atidirbdavom, mes kada švesdavom, gi nešvesdavom prieš olimpiadą, mes švesdavom, kai tapom olimpiniai čempionai, taip švesdavom, o kodėl mums nešvesti, mes laimėjom ir švenčiam, tai čia nėra blogai, o dabar, kad švenčia, tai nežinau. Bet gerbiamas Rimai, aš žinau, pats pavardžių be abejo neminėsiu, buvo, kai visą vasarą gaudėm ne vieną Lietuvos krepšinio žvaigždę, netokią ir senai, ir negalėjom pagauti, nes niekaip iš naktinių klubų negalėjom ištraukti arba būdavo pavargęs po naktį. Tai švenčia čia dabar? Dabar, ne visai nesenai. Tai va, tai aš turiu omenyje, kad po sezono, kaip jūs sakot, jo, bet va, toks jau naratyvas susiformavo, kad jūs, nu, ir per sezoną, ir vietoj sezono vos ne, ir taip toliau. Ir būtent apie tą motivaciją, piniginę, dabar žmonės tikrai uždirba didelius pinigus. Jūs uždirbdavot? 150 rublių. 150. Mano mama uždirbdavo 320, dirbdama Karolio Poželo spaustuvai. Linotipininkė. Dvigubai. O aš gaudavau olimpinis čempionas, Tarybų sąjungos stipendiją iš sporto komiteto Tarybų sąjungos. Buvo tokia 150 rublių. Tai jūs nuėjęs į fabriką, būtumėt uždirbęs daugiau? 300 rublių, dvigubai. Jeigu dirbtum, krautum vagonus, žinau, nes kai studijavau, tada buvo kūno kultūros institutas, bet daugelis studentų, kurie mokėsi, neturėjo galimybės
gyventi Kaune, nu, ten suvažiuodavo iš periferijų, ne, iš sakykime, kaimelių, mažų miestelių, ir jiem neužtekdavo pragyventi, ne visi buvo iš tokių, sakykime, šeimų, kurios galėdavo leisti savo sūnų, nors už mokslą nereikėjo mokėti, bet gyventi Kaune, maitintis ir panašiai, tai daug studentų pažinojau, į mano va, kartos, kurį įstojom, jie įdavo naktim į stoti krauti vagonų. Ir jie buvo profesionalūs sportininkai pagal dabartinius matus, nes mes turėjom tokią aukšto meistriškumo grupę, kurie visi, ten buvo plaukikai, ir kluotojai, bėgikai, krepšininkai, kurie eidavo į sąjungos rinktinę, į Sovietų sąjungos rinktinę. Tai tokie perspektyviausi žaidėjai ir jie eidavo, tie žmonės atvažiavę iš mažų miestelių, eidavo naktim kraut vagonų, anglius, bulves, viską, nes atvažiuodavo į stotį, reiškia, reikdavo juos iškraut, už naktį gaudavo 25 rublius. Tai buvo labai daug, jeigu mes imsim taip, fizinis darbas, ir jie ateidavo iš ryto į paskaitas, nes jiems reikėjo pragyventi. Tai jeigu vat, pagal tuos matus imsim, tai 150 rublių, tai yra 6 naktinių pakrovimo darbą. O mes gaudom gerai, mums rodė per televizorių, mes keliavom į užsienį, viskas ten buvo gerai. Bet to uždarbio tuo mes turėjom patys versti, mes turėjom šeimas, vaikus, turėjom kažkaip gyventi. Aišku, dabar... Bet tai krepšinių žaidėt ne dėl pinigų, ne dėl to, kad aš nuėsiu į krepšinį aš galvoju, ir čia buvo, jo, čia labai gera tema, nes aš galvoju, aš nenoriu sakyti, kai man sakydavo, vat mes tai mes, vat jūs tai jūs. Nu, mes už taip nuskambėsim, neišvengiamai su jumis, ką padarysim, nuskambėsim. Tai aš galiu pasakyti, mūsų laikais pagrindinė motivacija buvo ir džiaugsmas, tai buvo pergalė, nes pinigai nebuvo, jūs mes nežaidėm dėl pinigų. Jūs faina laimėt žaidžiant krepšinį. Jūs taip, jo, mūsų, nes mes iš vis nesurišom, aš kaip dar atsimenu, atvažiavau į Chimkus ir visi ten po milijoną uždirba. Ir jiem ten neišmokėjo mėnesį atlyginimo, ir jie nežais kitų rungtynių, aš visus išrikiavau ir sakau, jūs atskirkim du dalykus, yra sportas, yra pinigai. Jumi apgavo Chimkuose, kas nors ne, bet nu, vėluoja ten mėnesį, du būdavo pinigai. Tai sakau, jum gražins pinigus, mes negalim dabar, mes žaisim, statyti sąlygų, šantažuot, žaisim, nežaisim, davė, nedavė. Vienu žodžiu, du dalykai, pinigai, sportas. Mūsų laikais pinigų iš vis nebuvo, tik buvo sportas ir ta, mūsų tas džiaugsmas buvo pergalė. Ir rimai, kai mes užbrėždom koją minuso ir eidom į kiemo aikštelę žaist, ten mums už tai iš vis niekas nemokėjo. Mes ėjome tas aikštelės už tai, kad mums patiko. Mes buvom pasiskirstę vardais Žalgirio vaikai, aš buvau Linkevičius. No. Ja, mes visi vaikai kieme žaisdavom. O mano jau laikais jau buvo Kurtinaičiai, Chomičiai ir Saboniai. Ne, tai aš noriu tik tai pasakyti, kad va, tuos pinigus nereikia rišti ir jeigu mes grįžt prie mūsų laikų, nu jeigu kam įdomu, aš nežinau, gal ir kam įdomu, turbūt jau mano kartos jau daugelis žmonių jau tą arba žino, arba jau jie jau anapilį vieną koją, tai jie... Jiem galvoja, jaunimui turbūt čia nėra aktualu, bet ne, mes tai... turėjom išmaitinti šeimas, save. Ir, pavyzdžiui, gerai pasakė Jose Birikovas toks, jeigu pamėdant, taip, Madrido Realę žaidė ir mes čia ir rinktiniai žaidėm kartu. Ir aš atvažiavau į CSKA, kai mane paėmė armiją žaisti. Tai jis tuo metu išvažiavo į Ispaniją, nes jo tėtis buvo rusas, mama į Ispaniją. Ir jis išvažiavo, tada žaidė Realę. Ir jis sako, o paskui jau, kai mes žaidėm Realę kartu ten su Arvidu Saboniu ir Jose Birikovu, tai jau mes, jis mums pasakojo tuos momentus, kai jis išvažiavo iš Tarybų sąjungos ir atvažiavo į Realą. Ir sako, aš tiem ispanam ir amerikonam aiškinu. Jie sako, kaip tie rusai taip gerai žaidžia, kaip ta Žalgiris taip gerai žaidžia tavo rūdyje. Na, čia jaunimui reikia pasakyti, kad jūs rusais vadino. Taip, jo, aišku, tada mes visi jo, buvom rusai, 15 respublikų, reiškia visi rusai. Kaip jie gerai žaidžia? O tai sako Birikovas, tai jūs dar nežinot, ką jie daro. Jie atskrenda iš vakaro. Iš ryto einam į treniruotę, nes atskirėdavo vien dienom. Daugiau mums neduodavo pinigų iš Maskvos, kad gyvent 3 dienas prieš rungtynės viešbutį eiti į treniruotės, ten kažkokį čarterį, apie tą jau net nekalbu, kaip tie reisai sukrisdavo ten per persėdimai. Reiškia, vakare vėlai atskrendam, iš ryto einam į rytinę treniruotę, po treniruotės einam į parduotuvės. Nes reikia nupirkti džinsus, batus, viską, ką parvežęs, tu galėsi parduoti. Ir iš to kažkoks tau bus pelnas. Dar, tu turėjai per sieną pravežti dolerius, kur buvo, jeigu pagauna, tai kalėjimas 5 metai. Ir jau tikrindavo, tai jau tikrindavo. Bet ir tiek mes ten, aš jau dabar nepasakosiu, kaip mes ten viskas, bet susitvarkydom tos reikalus. Tai Biriukovas sako, aš jiem aiškinu. Ir mes nuvažiuojam ir aplošiam Realą, ne? Ir jisai sako, aš jiem aiškinu.
Jie nesijilsi prieš rungtynės, jie nesijilsi dieną prieš. Kai dabar, va, pavyzdžiui, treneriai daro dieną prieš rytinę treniruotę 12 valandą, vakarinę nuima, kad daugiau būtų energijos kitam vakarui. Tai mes atskrendam, pagalvokit, visą tą kelionę, dar gerai, kažkada Garastas sakė, sako, reiktų parašyti mokslinį darbą, ar kažkas parašė, ką žaidėjas ar žmogus jaučia, kokią perkrovą būdamas 10 kilometrų aukštį su lėktuvu ir paskui atskrendi, kartais atskrendi ir eini žaisti. Tai sako, ar kas nors mokslininkai, tai čia kokios būna perkrovos ir panašiai. Dar atskira perkrovos tema po parduotuvės vyrama. Ne, tai aš sakau, tai ten nebūdavo, kad šito atsikeli 9 valandą pusryčiai, 10 treniruoti, 11 ten baigi, 12 video, mesgi tų video nebuvo, viską atsimeni iš galvos, ką perį tą sezoną žaidėjai, ką tą žaidėjas daro, dar irgi nebuvo tos tokios kaip tos skautinimas, ne, iš vis informacijos niekas nesidalindavo. Na ir aišku, po treniruotės mauni į tas parduotuvės, kai dabar visi gulasi pavalgę į tą lobytę, pasijilsi ir ateina, susikaupė. Mums nebuvo kada, aš atsimenu, kai mums reikdavo važiuoti jau į rungtynės Italijoje ir kur Chomičius dar su tom tašėm, jau mes autobusėjus dar tik parbėga iš parduotuvės ir važiuojam žaisti prieš realą ir laimim. Tai jis iš prekybcentrio tiesiai su tašėm ir rungtynės. Jo, ir sako Birikovas, aš sako, aiškinu, Jose sako, jiem ispanam ir amerikonam, kad jie taip daro ir jie dar rizikuoja papulti į kalėjimą, nes praveža valiutą. Tai dar kiek nervų galvoj pas vis tiek, tai jaudinės. Kažkaip, jo, bet aš tik nenoriu sakyti, kad čia buvo normalu. Aš tai skaitau, nebuvo, kad tai nebuvo normalu. Beikios abejonės. Čia buvo nenormalu. Tai šitą mes suprantame. Bet jūs žiaugiate žaisdami krepšinį grįžtant. Taip, tai jeigu grįžtant į tą, vienintelį va, tą mūsų, sakykime, buvo ta nepagoda, džiaugsmas, tai buvo pergalė. Taip kaip ir visiems žmonėm. Azartas. Aš pamenu, kai mes nukaudavom CSKA. Tai, sakė, darbo našumas pakildavo 30% fabrikuose visur, nes tos emocijos visiems užkildavo. Aš net pamenu tokį atvejį, mes labai gerai draugavom su dramos teatru, su Valašinu, Šinkariukas amžinatelsi. Tai, sakė, kai mes su CSKA žaisdavom, jie turėdavo spektaklį. Man tik tai keista, kas eidavo tuo metu į spektaklį, nes visi žiūrėdavo krepšinį. Tai, sako, mes stovim užkulisiuose įsijungę televizorių, kaip jūs žaidžiat. Išbėgam, nes visi žiūrim, visi aktoriai, išbėgam, savo ten partiją susakom ir, sako, grįžtam į užkulisius ir eik tavo kalbą ir vėl žiūrim. Ir sako, kada jūs laimėjot prie CSKA, mes sustabdėm spektaklį ir sakėm, Žalgiris laimėjo ir visą salį paplojo ir toliau tęsiasi spektaklis. Tai toks buvo tada žiūrovumas ir tokia buvo, sakyčiau, iš mūsų pusės atsakomybė ir toks buvo džiaugsmas pergalės ne tik mūsų, bet visos Lietuvos. Nežinojot, kad už jūsų Lietuvą, nu iš tikrųjų tiesiog net to žodžio prasme. Žinokit, turėjom taisę pareigomą. Žinojom, kad žmonės tikisi. Ir ne tik Lietuvos, nes mes nuvažiuodom žaisti į Maskvą, ten Kuibišavai kažkokį. Visa salė būdavo, kai Žalgiris žaidžia visada pilna ir visada už mus visą Tarybų sąjungą, nes visi žinojo, na gal, kad CSKA yra toks, reiškia, darinys, kur gali surinkti viską, ką geriausia, priedangą į tarybinę armiją. Ir, pavyzdžiui, aš iškirtau iš instituto už nelabai sėkmingą mokymąsi, tai pirmas, jau kitą dieną prie mano namų stovėjo, aš Linksmės kalnėje gyvenau, žiūriu, stovi Žiguliukas ir išlipo majoras su armija ir sakė, Kurtinaitė, sėdėsiu da, pajėkali armiją, mane paėmė armiją per 2 dienas, tik iškritus, jiegi sekdavo, kas kaip kur yra. Taip. Ir va, tada tokia buvo CSKA ir jie turėjo geriausius tuo metu žaidėjus, kurie žaisdavo olimpiadui, nes visą rinktinę turėjo ir mes juos nukaudavom. Džiaugdomės, visą Lietuvą džiaugdomės. Ne, čia klasikinė istorija, užsilpnesnė, bet ten pas mus buvo politiniai motyvai, Kubiševė kažkur dar, tai jiems, aš manau, buvo šiaip smagu už silpnesnį, nu Žalgiris. Toksai vat, mažiukas prieš tokią didelę galybę surinktą iš visos Sovietų sąjungos. Ir apie Sovietų sąjungos rinktinį jūs paminėt. O kaip jūs ten treniruodavotės? Vėlgi grįžtant prie tos temos, kad baliavojot, bet negalėdavom baliavot. Žinot, kartais, kaip ką nors pasakai, kažkoks politikas gerai pasakė, jeigu pasakysi dviprasmybę, arba gali būti taip ar taip, tave visada supras ne taip. Tai čia ne taip truputėlį suprato, aš va, grįžtu, kad tą klausimą uždaryt. Taip, mes šventėm pergalės, bet mes nebalevojom prieš pergalės, jo, nes nežinotum tada pergalė. Tai aš galiu pasakyti, kokia būdavo mūsų tokia, va,
kaip to Solženys nuo vieną Ivano Denisičiaus dieną, ne, yra toks veiklas. Reiškia, stovyklos būdavo 28 dienas, paprastai mėnesį. Nu, išveždavo į kalnus, ten į Bilmikeną, į, sakykim, arba Novogorskę, Rusijoje. Tai aukštikalnėse, dar sudėtingiau. Tai aš galiu pasakyti taip. Pirmas tris dienas, jeigu aukštikalnėse, į bankštą nueida į 100 metrų ir grįždavo atgal, tai pulsas būdavo, aš nežinau, koks 160 ar kiek. Mm. Nes tu net negalėdavai bėgti, kol neadaptuojasi, nes taip aukštai. Ir paskui jau pradėti treniruotis. Tai treniruojasi taip, kelias 7 valandą, eini į salę, valandą, arba jeigu lauke, nu, kalnuose, tai į salę, nes sniegas, o jeigu Novogorskė, tai lauke bėgi tą krosą, darai mankštą, fizinius pratimus, ne? Tada eini pusryčiaut, nusiprausi, eini pusryčiaut, kažkur gaunasi apie 9 valandą, 11 valandą treniruoti ir lygi pirmos krepšinis, individualiai ten technika ar panašiai. Tada pietus, pamiegi, 6 valandą kita treniruotė lygi 8, reiškia 3 treniruotės gaunasi tau į dieną. Aukštikalnėse. 4 dienas dirbi, viena laisva. 4 dirbi, nes tokiu principu būdavo, nebūdavo dabar kaip olimpiados ar pasaulio čempionatai, kur tu vieną sužaidė ir už 3 dieno žaidė tada. Tada ne, tu žaidi 4 iš eilės, viena laisva ir užsibaigė tavo olimpiadą, nes aš kiek ten 3-4 kiek buvo tų olimpiadų. Tai tas va, visas ir pagal tą rusų mokslininkai, sporto mokslininkai įsiskaičiavę, kad fiziologiškai turi įvaryti savo kūną į tą darbinį ritmą 4 žaidė, vieną laisvą. Tai tu, kada jau po 4 dienų treniruočiau, nu, pirmą ciklą dar atlaikai. O aš tada pamenu, jau, pavyzdžiui, antrą ciklą, turiu omeny ciklas, 4-1, ne, jau po laisvos dienos. Jau kitą ciklą, aš, bet tu irgi turi va, tokius dalykus išmokti. Reiškia, kai po mankštos atsiguli pamiegot po to pusryčių, nes 11 treniruoti ir tave ateina kelt, tai tu nesuvoki ar diena, ar naktis, kur randiesi. Tu prabundi ir aš tada jau išsimokinau taip, kai pažadina kelti į rytinę treniruotę, tai aš taip guliu kokie 5 minutės sumerkęs susivokti, kur aš esu, Maskvoje, aha, rytas ar vakaras. Ir taip susidėlioji ir tada va tokioj komoj, aš skaityčiau tai komos būsenė, tai yra pragaras. Mes, nu, sakė, kas nepraėjo pragaro, nepapulsirojo, ne. Tai yra pragaras, kurį mes praėjom ir aš nelinkiu šitai kartai to daryti, nes dabar, kaip treniruoju komandas, aš manau, net 50% mes nesitreniruojam, ką mes treniravomės tada, va, ką patyrėm mes savo laiko. Ne? Šiais laikais 50%. Ja, daugiau dabar tas mokslas, reiškia, daugiau tų taktikų, daugiau žvidijų, ten, anais laikais viskas per fiziką. Bet aš galvoju, kad ta sistema, kur čia galime speikti, rusų sistema tokia, nokia, ne, nu, rusų kaip Sovietų Sąjungos, ne. Bet jūs pagalvokit, mes ateinam žaisti į olimpiadą, dar kaip ir sako, žmonės kalba, kad mes ten tokie jau išgėrę ateinam žaisti, ne. Ir ateina prieš mumį 12 milijonierių NBA žaidėjų, ne, ir mes juos aplošiam. Turėdami po 100 rublių kišenių ir užspekuliavę už kažkokius džinsus, ne. Tai aš tada lyginu, tai kaip mes tokie buvom geresni, ne? Ten nedaug, bet geresni. Tai aš galvoju, kad ta pasiruošimo va šita pragarinė sistema, jinai duodavo savo vaisių prieš finansus, prieš mokslą. Nesakau, kad mokslo nereikia. Bet vis tiek yra tokia dalis, kur tu mokslu fizinio pasirengimo atletiškumo tu nepakeisi mokslu. Tu turi būti kažkuo, o kad tos kažkuo, tu turi kažką nuveikti. Tai va tai visa sistema ir tai, jeigu grįžt prie visko, taip viską rezumė, nebuvo mes kažkokį ten super, tų legendų būdavo daug, būdavo, aš galiu pasakyti, iš kur yra kilę legendos, būdavo 3 naktiniai restoranai, pasimatymas, 3 mergelės, Žalias kalnas, kurie dirbavo lygi 2 nakties, ne? Tai mes, pavyzdžiui, krepšininkai mėgdavom kartais vakare nueiti, nes aš galiu pasakyti, kai būdavo Žaliam kalne, reiškia šoka programa, geros gražios šokėjos, šokėjai ten ir breiko visokių elementų, panelės padavėjos gražiausios surinktos su batais, su trumpais minisijonais, batai aukšti virš kelių, balti, baltos pirštinės iki čia, gražiai aptarnauja, nu buvo kažkas ekskluzyvas, aš dabar net nežinau tokių restoranų, ar iš vis yra, nes viskas eina į tokią, nu, rusiškai masovka turbūt vadinasi, ne?
Tai mes ateidom su žmonom ar panašiai, ateidom vakarais, pasidėdavom tuose restoranus, nes tą programą pažiūrėti, ten kaip koncertas, tengi žymiausi dainininkai dainuodavo. Taip, taip. Ir išeini, ir jau kitą dieną jau Garasas sako, jūs buvot Žaliam kalne. O aš, kad Žaliam kalne mes buvom, tai reiškia gėrėm. O jeigu gėrė, tai kaip sakė, reiškia ir užmušėt žmogų, ne? Ir toks vairaidavo. Dabar nieks nesako, jei kažkas atėjo į Žalgirių į piceriją pavalgyti. Tada nebuvo tokių dalykų. Tu nueini į restoraną automatiškai jau, tai va tos legendos turbūt išė ir išlindė. Kad jau jeigu buvo restorane, tai viskas. O ne, nu, tai žinot, Antoni buvo prieš išvykstantiems į finalo ketvirtą, iš kurio grįžo su Eurolygos čempionais. Naktiniam Kauno klube mačiau su dviem žaviom damom, nes pas tam klube buvau ir ten jis tikrai ne vandenį stiklinės gėrį, o kitą dieną išskrido į Müncheną. Buvis, atsimenam. Irgi. Žinau, tai vat jisai Žalgirį būtų tikęs, man atrodo, jūsų laikų Žalgirį. Bet jis ir ranką. Bet jis šiam tiko, nes jis tavo Eurolygos čempionai. Jo, bet jisai dar to senesnio sukirpimo. Jo, bet jis reiškia teisingam keli buvo. Teisingam keli buvo, taip. Aš nevadau, kad tu ant vandens, sakysim, vanduo, duona ir malda tau padės laimėti. Vis tiek kažką. Svarbiausia čia malda, ne? Dar, Rimai, norėjau jūs apie finansus paklausti. Arvydas Sabonis, kuomet grįžo iš NBA į Žalgirį, 39, kiek jam buvo, jis visą sezoną už ačiū žaidė. Iš vis neėmė pinigų. Tai aš nežinau šitą. Aš šitą žinau, jo. Tai va šitas va požiūris į vėlgi į tą džiaugsmą, į tą meilę Žalgiriui, meilę krepšiniui, ar ne, kuri nebuvo matuojama pinigais. Pinigai svarbu, čia neapsimeskim šventais. Žinot, aš jums dabar pasakysiu taip, net dabar, čia gal auklybos. Gerai, aš uždirbau ten kažkiek tų finansų, ne, man pavyko, gaila, kad nepavyko tokiem žaidėjim, kaip Jovai, Šarlauskas, Masalskis, kurie buvo tikrai geri žaidėjai ir jie nepakabino to dalies, kur galėjo jau nepriklausomybės metu žaisdami užsienį pakabinti. Man dar kažkiek mūsų Arvidui, ten Komičiui, sakykime, mums dar tas va, nuskilo truputėlis, ne. Bet žinot, jeigu atvirai pasakius, tai aš ir dabar žiūriu į pinigus taip su ironija. Man jie taip, jie reikalingi pragyvent kažką, bet aš nesikoncentruoju. Ir man čia tenka su verslininkais kalbėti, su tais žymiais, jau čia tais jau kur tų milijonų prisidekoravę. Aš sakau, kur yra jūsų ta gyvenimo prasmė? Ir jie man bando paaiškinti, kad jie kai uždirba, kai mes, vat, pavyzdžiui, laimim prieš tą komandą, tada norim nugalėti aną, ne, ir ten kažkur. Tai jie taip kaunasi su tam versle, kad tų pinigų, jau jiem tų pinigų irgi, pagalvokite, jeigu tu milijardą turi užsideklaravęs, kam tau jie tie pinigai. Nu, jau, aš taip galvoju, tie pinigai reikalingi tau, kad pragyventi, gal, sakykim, šeimai, dar kažkiem ten artimesniam, bet tau nereikia jau tų tiek, kiek nereikia, kur tu juos dėsi, bet tai... Pas juos pasirodo, jiems jų nereikia, nes aš su daugeliu verslininku kalbėjau, bet jie kovoja, jų ta motyvacija, nu kaip nu, tai, laimėti, taip jiems laimėti finansuose. Nu, dar milijoną. Jo, nu tai jų tokia yra, o pavyzdžiui, aš galvoju, kad tų pinigų reikia tiek, kiek jų reikia. Viskas yra, reiškia, žmogaus galvoj, vertybėse. Vienam reikia jachtos, kitam lėktuvo, kitam Lamborghini, dar ten visokių dalykų. Nu, aš manau, kad gal čia irgi gerai, bet aš man to poreikio nereikia. Aš savo dabar va, gyvenu rokeliuose, miške, turiu 5 šuniukus, 3 skaitytės, pirtelė, baseinukas kiebė. Ir tas skamba kaip svajonė, skamba. Ne, nu jo, ir tas nereikia į Ispaniją dabar važiuoti arba Graikiją, nes vis tiek Lietuvoje 35 laipsniai būna, tai jau ten, ką nuvažiuosi į Ispaniją, atsigulsi į Ispanijoje prie baseino. Jį prie tos jūros ten nelabai ir vaikščiau, kiek buvau Ispanijoje, nes jeigu gerą namą įsinomuoji, tai ir guli prie to baseino, tai kam aš iš karto rokeliuose prie baseino guliu. Tai, ir man tos poreikis, taip, nusipirki ten to maisto gali, gal mėgstu šeštadienį nueiti į turgų, ten brangiau, čia yra senamiesti. Reiškia, turgus tų ūkininkų ten biškiai brangiau, bet mes pasišnekam, nu, kaip anais laikais tas turgus turbūt irgi visi mane pažįsta. Aš jau pažįstu, mes jau pasipavairuojam, ten kažką papirkė, padarai. Ir aš galvoju, tai čia yra gyvenimas. Bet nėra tas, kad tu viską statai. Aš taip galvoju, čia mano yra asmenis, kad tu viską statai į kažkokį verslą. Tas verslas tau viską nunešė arba dvigubai tavo ir visas gyvenimas. Nu, aišku, čia gal adrenalinas, čia nemas prečia jau verslininkų dalis. Bet esmė yra, kad
manau, kad yra geresnių vertybių gyvenime. Bet dabar įspūdis yra tas toks. Aš suprantu tos krepšininkus, kurie tikrai nori uždirbti. Tik aš žinot, ko nesuprantu, Rimai, kad jie pamiršta, ką reiškia būti vaiku, tai yra vaiku, kuris svajoja patekti Žalgirį. Vat ką mes, jūs ten Linkevičium norėjot būti, aš Kurtinaičiu norėjau būti, ar Jovaiša, rankos ilgos, sakė, Jovaiša panašus kaip vaikui. Ta, kad tai yra svajonės įsipildymas. Šaras nekarta yra tą teisingai sakęs. Ne, mes dirbam Hebra svajonių darbą. Tai yra žaidžiam krepšinį, treniruojam krepšininkus. Tai daugeliu žmonių yra nepasiekiama svajonė. Žmonės pasiekia tą svajonę, be kurią turbūt patys būdami vaikai. Ja kaip ir pamiršta. Ir tada prasideda. Nėra motivacijos, nėra to, apsiblausia akis, neaišku, kokios ten nuotaikos ir visa kita. Nu, čia tokie moralai gal jau prasidėjo. Na, visų pirma, jeigu jo, apie tokį, reiškia, aš galvoju, kad mes esam laimingi žmonės. Kadangi krepšininkai turime, kadangi mes visigi, pažiūrėkit, dirba gamykloje ar kur, jie po darbo renkasi pažaist krepšinėje, ne? Mes tą krepšinį jau iš karto žaidžiam, neįdami į gamyklą, už tai mums moka pinigus, už tai tu skraidai po pasaulį, tu dirbi taip sunku, kaip paminėjau, kaip pradžioje kalbėjom, sunku, labai sunku, pavargsti, bet tu dirbi, tu sakyčiau, suderini hobį, malonumą ir darbą viename. Ir tu jauti malonumą dirbdamas. Aš nežinau laimingesnio žmogaus, kuris, nes visi mes, ai, blemba, rytoj reiks eiti į darbą. Ne, vis mes girdim taip. Tai pagalvoju, tas žmogus turi tenai dirbti, kad išlaikyti savo šeimą, stovėti prie staklių, grįžti namo, parnešti kažkokius ten tuos mizernus pinigėlius. O mes jau, sportininkai, mes dirba mylimą, daro mylimą dalyką ir dar duoda pinigų ir dar tu visą pasaulį matai. Aš neįsivaizduoju geresnio gyvenimo. Taip tai yra svajonių gyvenimas. Taip tai yra sunku. Taip tu turi grįžti, žaisti už Lietuvos rinktinę, nes Lietuva tau davė šitą va, gerbuvį visą. Ir nėra tų gimdysiu, stumsysiu, baldus, kažką darysiu. Atiduok gražą Lietuvai. Gražą, ką Lietuva tau davė, augino nuo vaikų. Galima dabar sakyti, ne, tai ką augino. Mano mama sumokėjo treneriam $100 ar ten tų eurų ir jie užžugdė, jie už darbą. Tai, bet jeigu ne tas treneris, tu nematytum to pasaulio. Tai aš manau, kad ta graža turėtų grįžti į tą gražą. Aš, žinot, kodėl nuėjau dirbti, aš taip įsivaizdavau, aš dar galėjau žaisti Prancūzijoje ir tada paskambino Vagnoris ir sako, mes kuriam naują komandą, norim, kad va tu jau sako vis tiek dar ką, pažaisi metus, kitus, ane. Dar buvo, tad, jeigu apžinatėlis iš visaus atminimo, Grimbergenė tokia korespondentė, jinai tada irgi paskambino jo, nes jie su Vagnorium kažkaip ten gerai kontaktavo ir sako, nu dar metus pažaisi, nu dar dadės tų pinigų ten dar kažko. Sako, o čia dabar yra vat, situacija, kada renkasi nauja vyriausybė ir į kūno kultūros ir sporto departamento vadovo kėdę nori matyti Vagnorius, kad tu būtum, nes Vagnorius buvo ta Gediminas premjeras. Ir aš taip pagalvojau, nu gerai, o Prancūzijoje komanda susirinko, visi prašo, kad likčiau kitam sezonui. Specialiai treneris ir klubo vadovybė padarė tokį banketą su visais, mes ten alutį išgėrėm po sezono ir visi įkalbėkit Rimą, kad kitą sezoną liktų. Ir aš galvoju, nu dar liksiu, nu dar galėsiu ten kažkiek. Bet galvoju, nu čia toks šansas, galvoju vis tiek, ta Lietuva man kažkiek davė ir tikrai dabar nėra, tai nėra žodžiai. Galvoju, kažką turiu gražinti Lietuvai, kažkuo savimi, ką ar kuo aš galiu. Pinigais ten turbūt nėra labai jau ten svarbu, ką aš ten duosi, ten 100 eurų ar neduosi. Galvoju, nu ką savo, kažkokias tai žinias, nu, sakau, jeigu sugebėsiu, va, Gediminui sakau, tai aš sakau, ašgi nieko nemoku, moku lakstyti, mėtyti. Krepšinį sakau, ašgi tų darbų ten, tų organizacijų nelabai, ką čia, sako, nu, nešventieji tuos puodus lipdė ir sako, mes visi čia tokį pradėm, čia jaunimas, tada labai neblogai vertinu, tą energiją, norą. Gal ne tiek žinias, kiek tą norą. Na ir ten man teko pradirbti 4,5 metų. 5 vyriausybės pradirbom, nes atsistatinu, tada buvo labai įtemptas momentas ir tų pinigų nebuvo. Bet aš skaitau, kad per tuos 5 metus, kadangi nemoku vokti ir nenoriu vokti, ir reiškia, į metus praeidavo per mūsų biudžetas 30 milijonų, tai nesu pasisavinęs nei vieno lito ir išleidę savo visus, kur uždirbau, į krepšinį, tada jau kaip jau skaičiau, kad atidaviau ką savo žinias, geros jos buvo blogos, ne man spręsčia žmonėm, kas dirbo, bet atsiliepimai būdavo neblogi. Tada išvykau į Kijevą ir paskui išvažiavau į Azerbaidžaną. Tai tik tai skaityk, po 2 metų su tuo va darbu jau ten, sakykime, Kijeve aš dirbau viceprezidentų BK klubo, reiškia,
Volkovas buvo prezidentas, o Miklėniekas, mes ir su olimpiniai čempionai, jis buvo treneris, ne? O paskui išvažiavau į Baku, 4 metus dirbu. Tai tik gal po 2 metų man tas, kur už krepšinį buvau uždirbęs pinigus kaip žaidėjas, tik tas balansas atsistatė, kiek per 4 metus aš išleidau dirbdamas departamente, nes tas atlyginimas yra mažas, nu kaip, kaip krepšininkui. Man, pavyzdžiui, to mėnesinio atlyginimo užtekdavo su draugais vienai vakarienį. Nes neduosi tiem mokėti aplinkiniam, pats sumoki. Ir taip man yra mėnesinis. Aišku, jeigu tu ten pirksi tą donytę, tą dešrytę, neįsi į restoraną, tai ten kažkiek pratemsi, bet mes kažkaip taip jau, kai krepšinį ten uždirbam, taip jau buvo mėgstam. Įpratę. Nu, jo, ir tas. Bet teko rimai... nusileisti, teko nusileisti ant žemės. Tai nėra lengva pakilti iš nieko į ten. Piniginių atžvilgių yra kur kas maloniau, negu iš ten nugriūti, o buvau kelis kartus ant to tokio labai jau. Tai gerai, nu va, padirbau Azerbaidžiane. Aš tada ir sakiau, man, aš galėčiau dirbti ir Antarktidoje, jeigu reikia, jeigu yra krepšininkų, nes aš tų geografijų ne, man nėra. Man svarbu, kad tas, va, vėl grįžtant, tas mylimas darbas, man, aš, pavyzdžiui, dabar va, einu iš proto, nes neturiu darbo, tą, ką noriu gauti, ne, šiuo metu, ne, nu, kas mane domintų, aš jau nebenoriu eiti. Šiaip ten nuo kažkokio nulio noriu, kažkur, nuo kažkur, kažkokia tai lyga, kad būtų ar panašiai. Tai būt namie man komfortiškai įsimiegi, pažiūri visas rungtynės Eurolygos, tau nereikia ruoštis naktim rungtynėm, ten atsikeli kada nori, ten va, tam miške iš ryto nuinu pasportuoju iš tanginę, ne, miške su žmona praeinam vakarais po 10 km, šuniukus pasileidžiam po tą mišką, žmonių nėra, viskas kaip ir komfortiškai, bet taip. Kaip aš vadinu, amžinai egzistuoti negali, reikia kažką ir dar veikti. Vis tiek azartas, vis tiek nu, aš negaliu, mano gyvenimas čia, aš net neįsivaizduoju, kaip gali nemylėti krepšinio, kaip gali nebūt motyvuotas, kaip gali būt pavargęs nuo krepšinio, aš to ne, ne... Ir mes tą matome pas 30-mečius, 28-mečius jaunus vyrus, kurie šiandien žaidžia. Ir, žodis, nu, skundai, ir, kažkokie... ir jie pavargė. Aš, pavyzdžiui, aplamai, jeigu grįžt prie tos temos... Aišku, mes, ta medicina mūsų tokia būdavo, jei nulūžo ranka, nežaidė, jei nenulūžo, tai skauda ir žaidė. Nes taip ir būdavo, aš žaidžiau su nulaužtu pirštu, pririšo man čia ir užbaigiau rungtynės, nes nebuvo kam žaisti, tada žaidėm Vilniui su CSKA ir man nulūžo pirštas. Ir toks, nu skauda, aišku, skauda, tai kaip dabar gauna žaidėjas traumą. Aš, pažiūrėjau, tu nesuprantu ir nesuprasiu. Galima nemylėti, nemylėti, sakyti, kurtis toks, anoks. Dar neaišku, už 2 dienų žaisi. Ar nežaisiu? Tai palauk, žmogau, tu esi tavo kūnas, ta, kas tau tas yra dar, ar tu žinai, ar tu žaisi, ar komanda yra svarbus, ar kas. Ai, vis tik žaisiu. Tai tai ir motivacija tokia, vis tik. Ne, pas mums būdavo, žaisiu. Aš atsimenu, kada realią žaidim ir man nutrūko raumuo, ir reikia 3 savaitės laukti, nes reikia 21 dienos, kad sugytų raumuo, tas randas pasidarytų, paskui reikia įstampyti raumenį, kadangi jis vėl gali plyšti, nes per tą randelį jau nebeplyšta, bet plyšta viršui ar apačioj, kadangi nėra to elastingumo raumenį. Ir praėjo 2 savaitės, ir realas tada 2 rungtynės iš eilės gavo, ir aš, Želko Obradovičius buvo treneris, ir aš atėjau Želko, sakau, kitas rungtynės aš jau žaisiu, nes matau, kad trūksta. Jisai sako, daktaras pasakys. Daktaras sako, aš neleidžiu. Aš savo, žiūrėk, aš tada jie pasakiau, nes man prieš olimpiadą tai buvo, sakau, žiūrėk, mes rusai kitokie, jūs čia gydykitės tuos, nežinau, mėnesį, metus, ką jūs ten gydyti, aš eisiu žaist, ir daktaras sako, čia jo sprendimas. Išėjau žaist ir po 5 minučių nutrūko, toj, bačioj vietoj tik tai virš to randelio. Ir tada jau man nutrūko jau ilgesniam laikui, bet aš jaučiau, kad pareiga, nu, skauda, skauda, bet kad aš turiu padėti, man kažkaip buvo... Viršiau savęs buvo ta realo į tuo sunkiu metu. Kolektyvas. Padėti, negu kas man takoja. Nu, gerai, nu, va, sugiu, takoja ir sugiu. Bet draugams sunku, tai reikėtų padėti. Nu, žinot, aš jums pasakysiu, nenoriu čia tų heroizmo kažkokio daryti. Galiu pasakyti, kaip mes laimėjom Džonso taurę. Kai Sabonis tada negalėjo paeiti su Achilais, nes buvo atėjo finalas. Dabar galvoju, ar mes pusfinalį, Sabona, nu pusfinalį. Ir Arvidas negalėjo pažaisti, nes skaudėjo Achilus. Ir atėjo daktaras Vaišnoras amžinatilsį ir suleido jam prieš rungtynes į patį Achilą 2 adatas nuskausminimas 2 valandom žaisti. Ir tada Arvidas išėjo, mes laimėjom Džonso taurę. Ir Arvidą jau po rungtynių, nes negalėjo paeiti, nusinešėm
nusinešėm į autobusą, nes jis negalėjo paeiti. Jau fiziškai nunešė ten. Fiziškai jis negalėjo paeiti, viskas jam nejo kilo. Tie praėjo, jis jį apkrovė per rungtynės ir praėjo, mes tada Ciboną nukovėm kokie 30 taškų, pamenu, o buvom finalą pralaimėję, Eurolygos finalą pralaimėję Budapešte ir va už, skaityk, už 3 savaičių mes juos nukovėm Džonso taurį, pasaulio taurį. Ir tada mes vat grįždami, va, jau dabar grįžtam prie to, grįždami lėktuvę balevojam, švenčiam tą džonų, pasaulio taurė, visi kaip ne kaip, klubinė pasaulio taurė. Tada dar jinai buvo taurė, dabar aš net nežinau, ar vyksta tokios važybos. Ir tada balevojam ir sakom, Arvidai, ačiū tau, nes dabar būtume pralaimėję ir būtume sakę, jeigu būtų žaidę Sabonės, tai mes jau kad duotume, tai duotume. O dabar, ir aišku, nežinau, Dievo dėka, reikieno dėka, viskas susidėlio taip, kad jam ta karjera nenutrūko, nors jis galėjo susižaloti galutinai, bet jisai, jeigu vat, grįžtant prie jo, jisai, reiškia, komandos interesus, šalies, nesakyčiau, interesus, statė aukščiau savo kojos, kuri buvo 2 kartų Achilas nutrūkęs. Ne? Ir kiek kartų tai Arvidas darė, ir mano minėtas pavyzdys Olimpiadoj. Su Žalgiriu, ir po to su Žalgirio klubo apskritai išsaugojimu, kas yra pamirštuma, nes Motiejūnas, nu, ne jokiai. Apie Chomičių net nekalbu. Apie Chomičių ten, tai žmogus gali nulaužti rankas, kojas, jis vis tiek, kai jis šliauš. Tai aš dabar galvoju, manau, gal taip nereik daryti, jeigu rūpinėsi savim. Bet jeigu rūpinėsi, nu, kaip aš sakau, pajausk malonumą neimdamas, bet duodamas. Tai jeigu tu rūpiniesi visais žmonėm, aukoji save, aš manau, kad mūsų kartoj tai buvo natūralu ir tai buvo normalu. Ir sakot, nereiktų to daryti, bet pažiūrėkit, tiek jūs, tiek Arvidas, nu taip sveikata, Chomičius irgi žinau, ir sanarėjau sakyti, bet jūs esat, nu, šiandien gerbiami, laimingi vyrai ir turit ką prisiminti ir turit ką papasakoti. Ne visi gerbė. Čia jau jų problemos, Rimai, čia jau jų problemos. Sprendžiant iš mano pereitų metų istorijos, ne visi gerbė. Tai čia jo, matėm ir čia tu nesileiskim į tuos. Jūsų patarimas dabar Žalgiriui kaip žmogaus, kaip krepšininko? Kaip... Na, visų pirma, jeigu grįžt prie tos temos, nuo ko pradėjom, čia mes miškį daugiau gal į mane nukrypom. Labai įdomu buvo. Manau, kad nereikia daryti jokių skubotų sprendimų su treneriais ir nereikia to ažiotažo. Mes žinom tą tikrą situaciją, trūksta taip. Trūksta truputėlį žaidėjų, yra ir susižeidę, aišku, kaip kas ateis. Manau, kad Žalgiris pajėgus ir su šituo, sakykim, su šita sudėtim nukaut daugelį komandų. Aš net kažkaip galvoju, mes čia dabar susiginčinom vakar. Aš vis tik galvoju, kad jie Monaką nukaus ir tokios, nors Monakas gerai žaidžia dabar, tikrai gerai žaidžia. Bet aš galvoju, Kaune, žiūrovai, palaikymas. Ir sunkumai. Labai Žalgirį sucementuoja. Aš kartais jei sakau, kai jis įvarytas į kampą, tai duoda neblogus. Ir Sireika sakydavo, ar ne, kuo sunkiau, tuo... Taip, pas Sireika visat būdavo, kuo mažiau žaidėjų, tuo geriau. Jam nereik daryti tada keitimų, jis neapsirinka. O tie, kurie yra aikštelį, žino, kad jų niekas nepakeis. Jo, ir tada yra... Lavrinovičius pradeda žaisti, ir Gedraitis pradeda nebijotumės. Taip, yra dalis tiesos, kartais reikia ir meistriškumo prie tos drąsos, kaip gerbiamas Janiūnas komentuodavo, kada neįmeta jauną žaidėją, sakyto, šitam žaidėjui drąsos nestinga, ko nepasakysi apie meistriškumą. Reiškia, kažkiek to meistriškumo vis tiek reikia. Jau niekur nediksi, kaip ir benorėsi. Ne, bet jeigu jau žmonės yra Žalgiryje, tai jie to meistriškumo kažkiek vadinasi. Aš manau, jūs tą selekciją. Ir aš, taip, sunku yra, sunku. Nu, aš nebenoriu grįžti prie savęs, kai man su 7 žaidėjais per pandemiją reikėjo žaisti Eurolygą, būnant Chimkose, kai mes dar nežinom tada tų taisyklių, buvom prigazdau, kad mums iš vis iš Eurolygos. Paskui pasirodo 2 komandos nevažiavo, jiem iš karto užskaitė ten Zeditas, kas užskaitė pralaimėjimus, paskui pasitarė Eurolygą nuimė, o mes su 7 žaidėjais važiavom žaisti su Baskonė ir su Realu, tas rungtynės gavom, mums užskaitė pralaimėjimus, tiem tos pralaimėjimus nuimė ir mes taip likom ir reikėjo visą, su Žalgiriu tarp kitko žaidėm tada irgi 7. Ir, nu, sunku, bet ką daryti, viskas buvo šalia, bet pro šoną, kaip aš sakau, toj dainoj, aliubov, staronojų prašla, tai viskas kaip ir temoj, bet pro šoną, aš galvoju, kad čia dabar labai bus svarbu, kad
Arena. O arena visada jau kas, bet jau Kaune arena, tai jau atidėjo. Nors ir gali pikti, Ulanovo atleidinėje, Ulanovo situacija dar, nu, vis tiek noriu jūsų klausti irgi iš krepšio. Ten, nu, matosi, kad žmogui kitą kartą tikrai psichologija pakiša koją ir tikrai nenaujokas, tikrai patyręs ir tikrai yra tas žmogus rezultatyvių perdavimų galų gale Žalgirė daugiausiai atiduodantis. Tai yra, nu, komandos smegenis aikštelį. Taip jau yra susiklostę. Nėra normalaus gero. Iš žaidėjo Evansas labai geras, bet jis nėra tikras žaidėjas, tą turiu minėti. Tai va, tai Ulanovo situacija, kuris tikrai labai svarbus ir kaip kapitonas, ir kaip protingas krepšininkas aikštelė. Kaip jam tvarkytis su užgriuvusiu atsakomybe? Nu, manau, jisai yra įrodęs ne kartą ir pereitą sezoną, ir dar pas Jasikevičių žaisdamas. Jam būna tų tokių sunkių momentų, aš taip pastebėjau, kažkur lygi naujų metų jam taip sunkiau kažkaip įsivažiuoja. Tai Šaras sakydavo, kad jo, jis paskui pagauna tą ritmuką, aš neatsimenu ne vieno tiek žaidėjo, kad Karaliaus Mindaugo tauriai būtų MVP kiek Ulanovas. Jis visą tai, nes tas vyksta jau vasario mėnesį. Ne? Aš manau, tai jeigu taip vėl vyktų, tai nėra blogai. Tik tai dabar nereikėtų tų taškų, va tokių pigių taškų atiduoti čia ir kaip ir Kaune buvo pralaimėta. Bet iš esmės, ką galiu pasakyti, Ulanovas drąsus, toks, koks turi būti žaidėjas. Taip, jam nepavyko dabar laimėti, bet jis ėmėsi. Daugiau aš nemačiau, kas galėjo tenais pasimti. Aš nesuprantu, kodėl tam galė tas Evansas negali, nes aš įsivaizduoju, taip, aš kaip treneris dabar galvoju. Aišku, aš čia tik tai kaip aš. Manau, kad Evansas išbaigtų tuos galus geriau. Nes... Bet, Rimai, aš atsiprašau, ten ir buvo situacija, kad prieš paskutinį atakų Kazio nurodymas ir buvo Evansu imti kamulį, ir Evansas neimė to kamulio. Ir ten paskui žiūrėjau ir kolegos iš basketinių gerai analizavo tą situaciją. Ulanovas pradeda varytis, ateina situacija, kad pasas bus Evansui, Evansas, nu, neima to kamulio. Nu, tai žiūrėkit, paskui galima sakyti, kad dėl to ir patikėjo Ulanovas. Tai, žiūrėkit, yra tokia filosofija, ne? Polimas nori padaryti taip, kaip jie nori. Gynyba nori padaryti atvirkščiai, negu polimas nori. Ne? Ką jie nori? Kad Evansas nepriimtų kamulio ir jie tą pasiekė. Ko jie nori? Kai tą pasiekė, ką jie padarė? Jie laimėjo. Teisingai? Taip. Tai tada, aš nežinau, yra eilė tų visokių derinių, čia nenoriu net lysti į tą dalykus. Kažkas turėjo padėti Evansui, kažkaip turėjo, kad atsidengti ant kažkokį, kaip mes vadinam, tą pindauną, kažkokį, kad jis priimtų kamuolį. Turėjo visą komandą dirbti. Rimai, bet čia buvo didesnė problema, aš gal atsiprašau, bet pats Evansas toks buvo įspūdis, kad nenori to kamuolį. Tai va, dabar aš galiu minėti. Pasakyti, tada tokį mes, kada kiekvienas žaidėjas turi tą tikrą rolę ir ką turi, nes net kartais man tenka skaityti. Įdomu, kas toj komando imtųsi paskutinį metimą. Mesgi žinom, kas būdavo Jordanas, kas buvo Lebronas, kai buvo Lebronas. Ne? Paskutinės 5 minutės žaidžia jie. Ir visas pasaulis, gerai, Jordanas pasakė, visas pasaulis žino, kad aš mesiu paskutinį metimą ir aš atsidengsiu ir vis tiek išmesiu. Ar įmesiu, ar ne, jau kitas reikalas. Visas pasaulis žino. Jau nereikia sakyti, nustepto, o čia Jordanas. Ne? Dabar aš įsivaizduoju taip. Jeigu komanda yra paklusni, joje yra disciplina. Ir yra išreikalavimas žaidėjų, dabar sakom taip, trysę padedam atsidengti Evansui, kamolį atiduodam Evansui, sakykime, įsispeisinguojam, ar ką ten norim daryti, ar ten užtvaros, ar kas, ir Evansai tu žaidė iki galo ir tada tu sprendi. Tu esi sprendies, nes tu esi kūrėjas, ne? Jeigu Evansui nepadėjo priimti, tas nepadavė ir sužaidė taip, kaip išėjo, tai tą, ko gynyba ir siekė. Reiškia, tada ko? Komandoje nėra, reiškia, disciplinos klausyti trenerių nurodymų. Tada treneris neišreikalauja, nenorėdamas susipykti, gal su žaidėjais neišreikalauja iš jų, kad jo klausytų. Nes čia yra, tada atsiranda labai daug dalykų. Tada jeigu komandai nereikia, nes treneris pasakė, ką daryti, o jie padarė, kaip padarė. Tada komandai nereikia trenerių, jeigu jie taip daro. Jie turi 5 daryti visi savo darbą, kad įvyktų tas dalykas, ką treneris pasakė. Nes, pavyzdžiui, tas atsakymas toks gal net geriau reikėjo nesakyti, buvom sugalvoję kitaip. Tai tas čia nėra paaiškinimas. Todėl dažnai tenka konfliktuoti su žaidėjais, tenka išreikalauti. Aš turėjau 7 NBA žaidėjus vienu metu. 2 paleidau, Jerebko ir Monro.
kadangi jie man ten pradeda pasakot, kaip 10 metų jie žaidė NBA ir jie kaip norėjo, taip tarė, mums netiko, aš juos paprasčiausiai, jie galvoja NBA, jie kainuoja po 2 milijonus, aš juos paprasčiausiai paleido. Nes man reikėjo disciplinos, gal ne tokių gerų žaidėjų, bet mes, kad turėtume komandinį vaizdą, jeigu tos disciplinos neina išgal, tada jau problema. Tai va, čia panašu, kad ta problema Žalgirio kompleksinė, tai ką? Nu, nežinau, aš kaip čia, man, aš sakau, aš nežinau virtuvės, nežinau kaip, aš taip sakau, bet savo matymą, kuris vieniem tinka mano matymas, kitiem netinka. Nes dabargi, dabar kaip žaidėjai nori, kad juos paglostytum, kad paklaustum, kaip sekasi namuose, ne? Jiegi nenori sakyti, nubėk, nugriūk ir atkovo kabulį, jiegi to nenori. Nu, tai, aš nors tas pats Sabonis nekartą yra sakęs, kad visuomet, ką treneris pasakė, tą aš ir darau, ne mano darbas ir aikštelė galvoja. Žiūrėkite, aš pasakysiu vieną va, tą momentą, kai Arvidas grįžo iš Sereika, buvo treneris ir jisai grįžo į tą sezoną, jisai tapo reguliaraus sezono, reiškia MVP ir jie nuvažiavo žaisti. Ivkovičius treniravo CSKA ir nuvažiavo žaisti, ir žais ar ne žais abu, nes neserga temperatūra ten 40 ar kiek. Nebuvo aišku, lygi rungtynių ar žais. Tada jie pradėjo žaisti, CSKA pirmavo 12 taškų. Sereika ten antro kelinuko vidury turbūt išleido Arvidą. Arvidas išėjo ir tą 12 taškų jie atlošė per kokią 3 minutės. Ir vėl Arvidą pasodino ir vėl nuėjo. Nes Arvidas, nu jis ten, bet aš žinau jau, Arvidas, aš žinau iš anų laikų, jeigu jau jis išėjo, jau jam lygos, giminės, niekas neegzistuoja, yra krepšinis viskas. Nu, treneris nusprendė taip. Dabar, reiškia, CSKA vėl pabėgo 12 taškų ir laimėjo ten ar 15 ar kiek prie Žalgirį grįžta jie ir aš tada dirbau departamente. Ir Arvidui sakau, susitikom, sakau, kodėl tu sėdai ant to suolo? Jūs jeigu buvot pasigavę tą CSKA, grįžot, dominavot. Jis sako, tai treneris mane pakeitė. Aš sakau, Sabai, tu gal nesupranti, kas tu esi Žalgirio prezidentas. Jis jeigu buvo garbės prezidentas, treneris ir po tavim, tai tu matai, kas vyksta, tai tu jau būk to aikštelį, koks tau dar reikalingas treneris. Sako, negaliu, nu treneris pasakė, aš darau, tai pagalvokit, Arvidas Sabonis. Po NBA, po visko. Treneris pasakė, mes darom taip, kaip pasakė realu, treneris. Realu Žalgirio savininkas tuo metu buvo. Tai jis galėjo pats. Bet čia atėjo Antanas Sireika, pasakė ir Arvidas nuėjo ant suoliuko tai ir sėdė. Aš kalbu apie tą hierarchiją, discipliną, pagarbą, kaip aš sakau. Anksčiau visi gerbė kunigą, mokytoją ir milicininką, ne? Dabar jau juos visi, tai tu turi žinot, kas yra mokytojas, kas yra treneris, kas esi tu, jeigu tu žaidėjas. Ir mes visi tą hierarchiją turim. Tai nėra nusikaltimas, tai nėra pažeminimas, tai yra pareigybių, sakykime, vykdymas, kas ką turi daryti. Ir tai yra labai paprasta ir tada tas duoda rezultatą. Ir tada, aišku, pas ką paklausiu, kodėl buvo taip ar kitaip, o dabar daug klausimų, atsakymų mažai. Bet ačiū Jums labai už šitą pokalbį, iš ties didelis malonumas visuomet su Jumis bendrauti. Ačiū, kad radot laiko, kad apsilankėte čia Kauno dienos studijoje, o mes su Jumis pasimatysime kitą kartą. Likite sveiki.